tai aš supratau taip, kad šitą, kad būtų tamstos valia, tai būtų tik vienmandatės apygardos. Ir taip. Ką į tai atsako oponentai? Oponuojantys žmonės iš tų, kurie, kaip sakai, šitą yra pasiskelbę elitu. Jie sako, taip. Kad jeigu tai bus, tai visą laiką visi išrinks Šustauskus, Gražulius, Uspaskichus arba dar kažką, nes visi šitie kunigaikštukai vietiniai visada amžinai nusipirks savo vienmandatės kunigaikštystės. Ką tamsta į tai? Nu, yra jam gyvas priekaištas, tai yra JAV, Jungtinės Amerikos valstijos, su kažkaip ten Šustausku neišrinku. Yra Britanija, nu kažkaip irgi ten su Šustauskais ir su kokiais margin... Ne, nu aš suprantu, ten yra ten visokių personų, nu ir leiboristų pirmininkas, ten toks keistas tipas, ar ne. Va, yra, yra, bet vis dėl to, suprantat, ne, tobulų sistemų nėra, čia irgi reikia tą labai suvokti gerai. Na, Čerčilis apie tai pasakė, kad labai bloga ta demokratija mūsų, bet geresnės nėra. Va, ta sistema anglosaksiška, ji netobula, ji bjauri, ji turi trūkumų, bet istorijos patikrinta vis dėlto ta sistema. Ir įrodo, kad tai per vargus, per problemas, per dešimtmečius, ji vis dėlto sugeba va, subalansuoti visuomenės ir valdžios institutų va, tą svarstyklės, kad ta sistema pradeda veikti ir ji geba suvirškinti bet ką. Jeigu, pavyzdžiui, ateina koks nors frikas, pamišėlis, jisai pabūs valdžioj, bet jis tiesiog bus taip užspaustas, kad jis nieko negalės padaryti. Tokiu būdu, net ir Hitleris atėjęs Amerikoje į valdžią, jis, nu, jeigu kokiu nors mistiniu būdu, ne, taip nutiktų, jis nesukurs jokį ten reichą. Tiesiog institucinis tas modelis, jis per keli šimtmečius suformavęs, leidžia tas problemas išspręsti. Ir va tie gazdinimai Šustauskis, tai yra, suprantai, iš lempos. Tai yra iš lempos. Jam taip atrodo. Ir savo nuomonę bruka kaip kažkokį ekspertinį, akademinį faktą. Bet tai nėra joks faktas. Tai yra to konkretaus asmens, tos personos nuomonė. Jinai nieko nepagrįsta, empiriškai neįrodo tą. Ir lygiai taip pat yra argumentuojama prieš prisiekusių teismą, sakoma šitą, kad Lietuvoje per maža šalis visi visus pažįsta, švogerių kraštas, čia nieko nebus, reiškia, čia susirinks ten tie prisiekusiai, ką norės tą nutars, kadangi visi bus iš anksto susitarę, mes per maža šalis tam, yra vienas iš argumentų. Tai vat, vienas teisėjas tai ne per maža šalis, o 14 prisiekusių per maža, ar ne? Va. Aš suprantu, kad, suprantat, koks dalykas su prisiekusiu teismu? Prisiekusiu teismas nesprendžia pagal įstatymą. Jis nesprendžia, tai ne teisininkai. Jie nesprendžia pagal įstatymą, jie sprendžia pagal faktą. Buvo, nebuvo. Taip, gali būti O.J. Simpsono istorija, mes jį matėm O.J. Simpsono istoriją. Taip. Ir matėm kitas istorijas įėjusios, pardon, į istoriją, taip, bet... Tai yra tokie unikalūs holivudiniai epizodai, kurie visos sistemos necharakterizuoja. Prisiekusieji tai yra arbitrai, kurie stebi ką? Varžytuvės. Prokuroro, kuris yra tolygus tapatus advokatui. Jie kaunasi prisiekusiųjų akise ir teisėjų akise. Teisėjai šiuo atveju tik pagal nuosprendį, kurį priima prisiekusieji, kaltas, nekaltas, skiria bausmą. Viskas. Jo funkcija čia apsiribo. Na, jis prižiūri procesą, neleidžia siautėti. Jis tiesiog skiria bausmą, gali ten kažkiek daryti, jeigu, pavyzdžiui, nekaltas, tai nekaltas, ką paliai ir viskas. Bet jeigu kaltas, nu ten žiūri pagal statymus, kokie rėmai numatyti bausmėje, ne, tam už tiek, už vagystę, va, už tą tiek, va, bet prisiekusieji, taip jie sprendžia pagal faktą. Ir tai yra teisinga, aš sakyčiau, ta prasme, va, tai yra, nu, istoriškai patikrintas dalykas vis dėlto. Matot, tai, ką kalba mūsų to, jūs sakote, establishment, ne, nu, tos nomenklatūros atstovai, tai taip, yra... Establishmentas, elitas, ar kas pas mus čia yra? Kaip apibūdinti? Sakote, nomenklatūrą jūs vadinate, ne? Nomenklatūrą, aš vartočiau žodį teisingiausiai šitoje vietoje. Vakaros yra establishment, žinoma, jis taip irgi atitrūkęs dažnai būna Vokietijoje, ten nuo visuomenės, profesionalizacija valdžios, bet jis nėra, kaip sakyti, selekcijos, sovietinės selekcijos, homo sovietikos kūrimo rezultatas. Jis yra kitų procesų rezultatas, taip leftistinių, taip visokiausių ten vidinių kovų įtakų ir taip toliau. Bet tai nėra tas pats, kas nomenklatūra, va ta senaja prasme. Pas mus tai yra ta sovietinė nomenklatūra, minus ideologija. Tai vat nomenklatūra likus, nesvarbu, kad ten jauni žmonės gali sėdėti. Suprantat, žmogus juk pasiduoda vaidmenys labai greitai. Jūs pamenat tą garsų eksperimentą, ar ne, kelis kart pakartotą psichologinį eksperimentą, kai pusė buvo studentų kaliniai ir pusė prižiūrėtų. Ir kaip jie greitai tapo, to ko tapo, ar ne, mes ir filmą matėm, tą garsų, jo. Taip kad patekęs tą terpę žmogus, net ir būdamas labai sąžiningas, labai doru, jis labai greitai tampa dalimi to drakono. Nu, vat kaip tam pamenat apsakymę, užmušti drakoną. Drakonas žuvo, tai gyvojo drakonas, ar ne? Taip, ir jie tampa dalimi to drakono ir veikia to drakono logikoje. Todėl dėja, bet
mes ir įstringame šitoje vietoje ir prasideda degradacija. Pradeda negatyvi atranka, prasideda va, tie tokie nu, pagreitėjimai proceso, ką mes irgi stebėjome, prasideda dar kažkokie nu, trigeriai atsiranda juodos gulbės ir viskas labai greitai tampa, nu, kaip pasakyti, va, tuo, ko tampa, ne, degraduoja. Taip kad tai yra labai pavojinga mūsų bendrai egzistencinė prasme valstybės, aš sakyčiau, netgi. Bet todėl reikalingos labai rimtos reformos ir daryti viską, kad vis tik tą nomenklatūrą ji būtų maksimaliai apribota, kad jie negalėtų veikti per tas vadinamas partijos, ne? Nes tos partijos, nu kokios čia partijos, tai nėra partijos, tai yra instrumentai, jokio skirtumo, ką jūs išrinksit, suprantat, bet čia ir įdomiausia, kad jokio skirtumo, ką jūs išrinksit, ar jūs išrinksite vieną ar kitą ar antrą, ar tą vieną ar kitą veikėją sisteminį ir kokį nors, jis vis tik veiks tos pačios nomenklatūros. Gerai, Bernarai, tai klausimas, kai sakoma, kakton, o pats balsuoja rinkimuose? Taip, aš balsuoju iš tos, kurios pažįstu. Ir taip, šitą, o po to, praėjus porai ten mėnesių ar metų, pasitiki tais, už ką balsavai, ar ne? Taip, aš Liudą Mažylių pasitikiu. Aš prabalsavau už Liudą Mažylių. Taip, aš jį pažįstu 20 metų. Mes kartu universitete dėstėm ir nesvarbu, kokiais partijai. Aš žinau, tai yra labai doro žmogus ir tikrai jis nėra joks ten nomenklatūršikas. Suprantat, kažkada Terleckas yra pasakęs, kad Lietuva yra dvi partijos, sąžiningų, nesąžiningų žmonių. Tai vat, aš kelis žmonės, kuriuos pažįstu, aš juos naidau ir prabalsuodau. Aš prabalsavau už Aurelijų Zyką kažkada, nors tada jis jau su Liberta, dabar jis ambasadorius Japonijos, aš jį pažįstu 20 metų. Žinau, kad tai tikrai krištolinio sąžiningumo žmogus. Aš prabalsavau už Bronių Genzelį, už savo mokytoją. Kuris mane mokė universitete, kuris davė man supratimą. Ai, žinoma, dėstė be jo. Va. Davė supratimą apie socialinę, nu, socialinį teisingumą. Nu, be jau su Vytautu Landsbergiu mane supažinėjo. Kažkada, va, nors mano senelis be buvo pažįstamas su Vytautu Landsbergiu. Karolis, va, šachmatai žaidė. Va, taip kad, žodžiu, už to žmonės, kuriuos aš pažįstu, aš galiu prabalsuot. Ramia sąžinė. Gerai. Aš žinau, kad yra, žinoma, partijas negaliu išprabalsuot.